Sveiki visi. Aš kelius žodžius pradžiu apie save, kodėl aš galiu kalbėti šitą temą. Tai pagal savo pirminį išsilavinimą esu etnologė. Ir pirmą kartą į Iraną, tas istorinės persų žemės, keliavau dar 2004 berods, atlikti tyrimų, kurie susiję su gedėjimo ritualika. Ten filmavau ašūros ceremonijas, žodžiu jas aprašinėjau. Ir mano iš tikrųjų kelias į kilimus, jis toks buvo atsitiktinis, visiškai neplanuotas, nes apsigyvenau šeimoje ir daug metų joje praleidau, kurie užsiima kilimų tampimu. Tai yra vienas iš kilimo paruošimo procesų. Ir žodžiu, mes ant tų kilimų tikrai labai daug laiko praleidom, ir valgydom, ir tirpdami, ir tos kilimus nešdavom į turgų, ten pataisyti. Ir tiesiog aš pradėjau, tiesiog domėtis, klausinėti apie juos ir pamilau. Tai čia mano toks kelias arčiau kilimų. Ir dabar jau su jais dirbu daug rimčiau ir vis daugiau ir daugiau tenka domėtis. Tai šiandienos paskaitos tema yra persiški kilimai ir jų simboliai, ir aš tiesiog keliu klausimą, ar kilimai su mumis kalba, ir jeigu kalba, ar mes juos suprantam, tai čia toks bus kaip pradžiamokslis ir bendravimas su kilimais. Na, dabar prieš pradedant kalbėti apie persiškus kilimus, noriu kelius žodžius tiesiog pasakyti apie simbolius. Dėl to, nes man pačiai kilo klausimas, kur yra ženklas, o kur yra simbolis ir kur ta takoskyra tarp dviejų dalykų. Ir iš tikrųjų šitie du žodžiai labai dažnai yra naudojami kaip sinonimai, tačiau tarp jų yra esminis skirtumas, kad ženklas išreiškia kažką tiesiog akivaizdžiai, tiesiogiai. Tuo tarpu simbolis turi gilesnę prasmę, tokias net turtingas asociatyvinės prasmes, sąlygotos kultūros, istorijos, konteksto, kame žmonės gyvena. Ir dėl to, iš tikrųjų, tas vienas dalykas, su kuriuo aš pastoviu susiduriu, kad sako, kad prarastos yra tos senosios prasmės, nes kilimų raštai yra archaiiniai, labai seni, ten kalbama apie tūkstantmetį tą tradiciją. Ten seniausias kilimas kelių tūkstančių metų senumo rastas su simboliais senaisiais. Reiškia, patys simboliai yra labai labai seni. Bet prasmės, ar jos tokios pat senos, vargiai, nes, pavyzdžiui, dabar netgi senoliai, turgui, jie pasakojo prasmes, žodžiu, simbolio, jos yra islamiškos. Tai reiškia, tik 7 amžius jau po Kristaus. Tai reiškia, kad jie jau nebežino tų dar senesnių prasmių, o daugelis iš vis jų nežino. Ir ten, žodžiu, tai nuo konteksto, irgi ko žmonės gyvena, kas jiems svarbu, jie irgi tas prasmes keičia. Tai labai kartais sunku iš tikrųjų tvirtinti, kad tikrai žinai to simbolio prasme, tai iš karto noriu perspėti. Ir dabar dar grįžtant prie tos temos ženklo ir simbolio, čia vėlgi problematika, nes kas vienam žmogui ženklas, tas kitam simbolis yra atvirkščiai. Nes vieni žino gilesnės prasmes, kiti ne, ir žodžiu, mato tik tai kažką labai akivaizdų dalyką. Tai aš norėjau tiesiog perspėti, kad aš bandžiau atrasti tas skirtis, bet nesu šitos srities profesionalė, dėl to padariau taip savaip ir jums dabar bandysiu ištransliuoti tą savaip variantą. Tai paskaitos struktūra tokia, kad aš pradedu kalbėti nuo kilimo struktūros, kaip turinčios simbolinę prasmę. Tada einu būtent prie ženklų, kurie yra daugiau akivaizdus, ir pereinu prie simbolių, kurie jau turi tas gilesnės prasmes. Tai ir bandau rasti, žodžiu, kur pasibaigė vieni ir kur prasidėjo kiti. Taip, tai ką mums sako kilimo struktūra? Visų pirma, yra tos tradicinės kilimo struktūros ir nebejotinai yra meistrai. Inovatoriai, kurie paima kažkokią senovinį kilimo raštą ir jį keičia, bet niekada neišeina jie iš kilimo tradicinės struktūros, nes tai yra persiškas identitetas, persiškas pasaulėvoka, jie žaidžia tos struktūros viduje. Tai čia pirma yra mehrabo kompozicija. Dabar kas tas mehrabas? Vėlgi, čia yra 3 kilimai ir nesudėti iš kairės pusės pirmasis yra buities kilimas, tai reiškia buityje rištas, kažkokio mažo miestelio buityje moteris rišo kilimą. Kiti du yra meistrų darbai su parašais, dirbtuvių kilimai vadinami. Dabar mehrabas. Jį galima matyti mečetėse. Mečetėse tai yra niša, kuri yra orientuota į Mekos pusę.
ir į kurią atsisukę musulmonai meldžiasi. Na, vėlgi, tas mehrabas gali būti labai įvairiai puoštas, priklausomai nuo laikmečio, čia yra jie labai tokie skirtingi. Tai va, tai yra būtent mehrabo kompozicija ir tai yra susiję aiškiai su maldos prievolė islame. Na, tai vėlgi turim kilimus, kurie turi labai tokią aiškiai išreikštą mehrabo kompoziciją ir kurie yra maldos kilimai. Tai yra, jie vadinasi ten priklausomai vėlgi nuo tradicijos, džanemas, sajde ar namazlik, priklausomai nuo genčių, nuo tautų, kurios Persijoje gyvena. Ir va, čia yra kilimas, kuriame yra tas pats mehrabas ir yra, matot, pavaizduotos rankų vietos. Na, tai galima melstis tiesiog padėjus rankas, va, tose vietose numatytose ir vėlgi yra vieta skirta galvai. Akivaizdžiai matosi, jeigu aš grįšiu atgal, tai šitie kilimai, jie neturi konkrečiai pavaizduota, kur galima būtų dėti tą galvą į rankas, bet na, akivaizdu vėlgi, kad yra numatyta tam vieta. Daugelis kilimų gali būti naudojami kaip maldos kilimai, tokio tipo, kurie turi mehrabą, bet labai dažnai yra nebenaudojami dėl to, kad yra per dideli formatai, na, tiesiog būtų nepatogu, tai jie tiesiog simboliškai turi mehrabą, bet tai nereiškia, kad jie gali būti naudojami kaip maldos kilimai. Ir dar šiaip tokia iš šona tema, labai dažnai mes klausiau, tai ar maldos kilimas dabar galima jį prie durų dėti, ten laipio, ten jo. Tai iš tikrųjų galima, dėl to, kad jis neturi jokių sakralių, kurios, nu, taip žinai, kaip pasakyti, sakralios funkcijos. Jisai, maldos kilimas iš vis, jisai, na, nėra kažkaip numatytas Kurane, yra pasakyta, kad turi būti švari vieta, tai tam žmonės, kad turėtų švarią vietą, tai jie tiesiog išsitęsia kilimėlį ir ant jo melžiasi, bet jisai pats kaip daiktas, na, jisai neturi jokio sakralumo. Tai va, tai mehrabas, ar ne? Ir dabar, kai kilime atsiranda mehrabas, jisai taip pat reiškia vartus į rojų. Taip, tai yra vartai į rojų, mehrabas. Ir jame, na, visą laiką matosi gyvybės medis. Tai yra gyvybės, ir čia vėlgi, skirtingi gyvybės medžio vaizdavimai. Tai yra iš kairės pusės, čia yra Isfahano apylinkių kilimas, kuris yra, na, toks labai smulkaus rašto, visas toks, tas medis toks byrantis, ir, na, žiedais, tada yra gabe, vienos iš klajojančių tautų Irano vakaruose kilimas, vėlgi jis kur kas grubesnis. Ir dešinėje pusėje viršuje yra oranžinės spalvos, irgi afganų kilimas, ir čia nelabai gal matosi, mes dar grįšim prie to kilimo, čia yra, matosi, kad ant pasaulio medžio šakų yra kupranugarių vilkstinės keliauja. Tai va, tai tas gyvybės medis, jis dažnai būna šiuo atveju, ne, bet vėlgi, jeigu aš grįšiu atgal, matote, supasi paukščiai ant šakų, to gyvybės medžio yra viskas, kas gyva, kas žalia. Bet tai kitaip tarė toksai rojaus sodas, atsiverimas į rojaus sodą. Na, tai yra būtent mehrabinė kompozicija. Čia vėlgi apačio aš pažymėjau, kaip atrodo tas gyvybės medis, jisai gali būti labai įvairiai vaizduojamas, bet tai yra vis tiek ta pagrindinė vertikalė ir tada šakos. Gerai, toliau antra kompozicija kilimų yra Le Chèque d'Orange vadinama. Tai yra centrinio medaliono ir atsikartojančio motyvo kampuose kompozicija. Kada jinai atsiranda, na, esu skaičius skirtingas versijas. Cecil Edwards, jis sako, greičiausiai, kad Tabrizo meistrai, besiskolindami, mėgdami skolintis aplinkinių raštus, pasiskolino iš Kurano viršelio šitą motyvą. Kurano, nu, bet vėlgi, čia nu, toks vištos ir kiaušinė dilema, kas pirmi, bet greičiausiai, kad pasiskolino iš senų Kurano viršelio šitą motyvą ir būtent susikūrė tokia kompozicija, centro ir kampų kompozicija, taip pat ir dažnai siejama ir su šacho baso 16 amžiai gyvenusio su pavidu šacho įtaka, kad tai galbūt jo laikotarpį šitą kompoziciją susidaro. Dabar turbūt esate matę besisukančius dervišus, sufijus, islamo mistikus. Na, tai yra viena iš praktikų sufijų, vadinamas zikras, kurio metu yra formuojama vertikali ašis tarp dangaus ir žemės, per kurią ta dieviškoji žinija ateina pa žmogų. Tai yra toksai formavimas. Tai dabar tas medalionas irgi yra siejamas su tuo pačiu motyvu. Jeigu mes pasižiūrėsime, va, tai yra centrinis medalionas ir kampai, ne? Tai yra sakoma, kad tai atspindi vėlgi musulmonų pasaulėvoką, kuri vadinasi tauhidu, tai yra Dievo vienio doktrina, kad Dievas yra vienas
Ir tas jo išsiskaldimas ir grįžimas atgal į vienį. Tai yra vienio kompozicija pasaulio to taško, balansinio taško, taip pat ir axis mundi, tos centrinės ašies. Tai tas taškas, aplink kurį viskas sukasi ir grįžta atgal tą tašką. Tiesiog toksai kartu susijęs su musulmoniška pasaulėmuka, nes sufijai, dervišai, bet susikandysėjai musulmonai. Tai jų, vėlgi, čia apie sufijus galima pasakyti, kad tas įdomus jų yra pajutimas, kad prieimas prie Dievo, jisai turi vykti per praktiką. Tai aišku, jie praktikuoja maldą, tas klasikinės praktikas, na, islametas yra pagrindinės praktikos tenai. Malda, basnikas, kelionė į Meką, mokesčių mokėjimas, jie visą tai praktikuoja, bet jie vietoj to, kad praktikuotų tą islamo teisę griežtąją prasme, jie daugiau pereina prie bandymo susisiekti su Dievu tiesiogiai, tai jie apeina teisininkus ratu ir eina pas Dievą tiesiogiai. Tai tas tiesioginis ėjimas, ar tai yra hiperventiliacija, dusinimosi praktikos įvairios, ar tai yra va, tos ašies sudarimas, to taško sukūrimas, tarsi kur kaip susiliejimas su visa ta ir toks formavimas. Bet tai atsiranda ir kilimuose. Dabar vėlgi tų kompozicijų dar yra daugiau. Šitos įdomiausios yra, kurios turi tokią labai, labai aiškią filosofiją stovinčią už nugaros, žodžiu, aš dvi tas pagrindinės ir papasakojau, dar yra svarbios apvadinės juostos. Nu tai, ar tos juostos čia yra centras, tai yra rojaus sodas. Ar tai būtų taškinė kompozicija, vėlgi tas pats taškas, ar ne, taškas. Jisai yra, kaip irgi perina prie rojaus sodo apibūdinimo, tai yra centrinis taškas, yra kaip fontanas. Iš to fontano trykšta vanduo ir jisai drėkina aplinkinę erdvę ir čia jau arabeskomis pradeda vytis gėlės. Tos gėlės yra, būtent Šachas Abasas įveda palmetinės gėlės, na, kaip delnas ar ne palmetė, ir ar tai būtų lotosai ar vijūnai, bet yra palmetinės gėlės ir jos aplinkui tada vejasi, vėlgi tada yra slimy motyvai, žodžiu, tokios arabeskos. Tai jos nuo tos drėgmės vejasi, rojų sodas drėgnas, ar ne, na, kai gyveni sausroj, tai rojų sodas yra visas purslais apkibęs. Tai va, tai čia žodžiu, rojaus sodas su taškinė kompozicija, rojaus sodas mechrabinė kompozicija, pro kurią įeini ir pasaulio medis auga, ar jisai gali būti vazoje, arba gali augti į žemės skirtingai. Nėra vaizduojamos šaknis, kas yra šiaip tokia kaip simbolika dažnai pasaulio medžio vaizduojama. Dabar apsauginės juostos yra saugoti tai vidiniai saugiai rojaus erdvei nuo blogio. Čia yra juosta. Vidinė, na, tokia plati, viena, jūs matote talę vaikštančią, čia antra, na, vėlgi rodo, juostos. Ir dabar, jeigu jūs jas pasižiūrėtumėt, čia yra trys kilimai, nes ir prašau, gali būti, kad makalo, aš atrodo iš tolo, bet čia yra vienas kilimas, antras kilimas ir trečias kilimas. Senovinis Tabrizo kilimas su ypatingai gražiais lačiakais, žodžiu, kampais, ten rojaus sodas, vat, matosi praskirta ir, va, čia gyvūnėliai kalnai. Ir tada va šitą erdvę saugo juostą. Ir to juostoje visi augalai yra susivyję, susipynę ir nėra jokio tarpelio tarp jų, kam tam, kad blogis nepraeitų ir nepatektų į vidinę kilimo erdvę. Vėlgi tų interpretacijų, kokių tik nori. Ten vieni meistrai sako, ne, tai vidurys yra tai, kame mes gyvename, o čia yra mirties zona nepažįstama, dėl to tokia susivėlusi. Tai žodžiu, čia, kaip ir minėjau, labai sudėtinga atnarplėti. Gerai, dabar jau pereinu prie tų ženklų ir simbolių. Simboliai, kurie akivaizdus, tai šios pagrindinių ženklais ir pirmi yra, pavyzdžiui, religiniai ženklai. Na, religiniai ženklai kilimuose, vėlgi, mums jie gali atrodyti kaip simboliai, kitiems gali atrodyti kaip ženklai. Tai, pavyzdžiui, zoroastrizmo simbolis. Prahavaras, tai yra, na, būtent ta religija, jos filosofija išreiškintis ženklas, kuris kalba apie gerų minčių, gerų darbų, gerų žodžių, tokia trilogija. Tai va čia tas būtent ženklas ir jis atsiduria kilimuose. Čia Tachte Jamšyd, karaliaus legendinio karaliaus Jamšydo sostas. Iš Persepolio tokia simbolika ir būtent vėlgi su religiniu simboliu. Čia senieji kilimai, Kaškajų, vakarų Iranas, čia karalius Ardašyro, Achemenidų karalius kova su liūtu, tas liūtas čia su baisinga skorpiono uodega, na, žodžiu, kova ir vėlgi kurioje padeda tas ženklas saugojimas apsauga.
krikščioniški simboliai. Na, ar Persijoje yra krikščionių, nebejotinai, yra labai daug bažnyčių, čia Isfahano yra Van katedra ir vėlgi na, tokie labai akivaizdus krikščioniški ar ne, ženklai. Mes sakytumėm, aišku, kad vienareikšmiškai krikščioniški galbūt angelai, bet jie yra ir islamo religijoje angelai. Lygiai taip pat musulmonai tiki angelais, bet čia konkrečiai yra krikščioniška bažnyčia ir čia yra Čeruvim, tas vadinas angelo įvaizdis su keliom porom sparnų ir jisai labai senas, atkeliaujantis iš Asirų, perimtas armėnų ir jisai vėlgi nukeliauja tolyn, bet tie angelai ir į kilimus. Ne, bet tokie, na, atrodo, akivaizdus simboliai, čia vėlgi ta krikščionybė ir islamas, net kaip ir musulmonai sako, kad na, realiai tas pats, nes pasaulio sukūrimo istorija ta pati, na, identiška. Angelai tas pačias funkcijas turi, vardai angelų tie patys, ne tik kitaip tarė, ta Gabrielius arba Džibrylas, nu, skirtingai, žodžiu, ištarė, bet realiai ta pati tradicija bromiška. Dabar mažiau akivaizdų ženklai religiniai. Čia gali atrodyti, na, kas tas nusipenėjęs baukštis virš karalių Saliamono galvos ir čia yra Feniksas. Ir vėlgi tai ateina iš istorijos, ant ko kris Fenikso šešėlis, tas taps karaliumi. Pranašas Saliamonas arba karalius Saliamonas. Dar vienas kilimas, vėlgi jūs matėte, kaip kalbėjau apie mihrabo kompoziciją ir čia matote du tokius senelius, tai yra du džinai. Mes žinom iš pasakų, džinai yra kuraninės būtybės, kuranas musulmonų šventoji knyga nepamatinė ir yra 72 sūra. Na, tai yra skyrius, kuriame pasakojama apie džinus, apie jų savybės. Bet pasaulio sukūrimo istorijoje yra skirtumas tarp krikščioniškos tradicijos na, ir musulmoniškos. Ten istorija tokia, kad Dievas kaip pirmą projektą kūrė džinus. Jie yra tokie patys kaip angelai, sukurti iš karštų dujų, nematomi, bet jie skiriasi nuo angelų, nes turi valią. Ir juos Dievas paleidžia į žemę gyventi. O jie, žodžiu, na, nes irgi taip kaip priklauso, ištvirkauja, išgirdauja. Ir Dievas siunčia angelų armiją jų žudyti. Ir angelai juos varo ir suvaro, kas slepiasi buteliuose, kas vazuose, kas pelkėse. Ir šia ta istorija, ne, Aladino. Tai va, bet tai yra kuraniška istorija. Ir vėlgi, islame pelnės yra džinas. Nes vienas iš džinų pakliūna į dangų, žodžiu, įsimaišo tarp angelų, nes jisai taip pat sukurtas kaip angelai, tos pačios konsistencijos. Niekas jo neatskiria, bet kai reikia nusilenkti žmogui sukurtam, jau antram projektui, tai jisai nesutinka nusilenkti ir Dievas supranta, kad jis yra džinas, jis išsiunčia jį globoti pragaro. Tai va, ten tokia maždaug istorija, bet čia yra džinai. Vėlgi, čia galima ir daugiau apie tą kilmą pasakoti apačioj. Po džinais yra vazos, kurios, vėlgi, mums gali atrodyti tik vazos, bet čia yra Persepolyje rastos lėkštės. Čia, kaip ir minėjau, yra būties kilimas. Reiškia, jis yra sukurtas moters, kuri na, pasakoja, tam, kas jai svarbu, tam tikrą istoriją. Na? Jis yra visiškai originalus, vienintelis toks šitas kilimas. Ir būtent vaizdavimas Persepolio vazų atributikos, tas kilimo raštas vadinasi Zirkahi, tai kas po žeme, tai yra, kai 20 amžiaus pradžioje prancūzų ekspedicija daro, jie randa Persepolį, nes Persepolis buvo kaip mitinas daugiau miestas. Ir kai yra randamas, persai labai susijaudina, jie prisimena, kad jie yra persai. Ir tas jaudulys, jis atsiranda kilimuose, jie parodo tą jaudulį išreiškia per būtent artefaktų vairių ryšimą kilimuose. Dabar dar šiek tiek akivaizdžių simbolių ženklų, tai yra šafrano vaizdavimas. Šafranas yra vienas brangiausių pasaulio prieskonių, na, tai yra rokai berods. Jų, nežinau, kaip piestelės ar kokeliai neskiriu, kažkas yra renkama ir iš to gaminamas tas prieskonis, tai va čia vėl jo vaizdavimas. Kaip galvot, kas čia? Kas va šitas daiktas? Čia yra šiaip, aišku, padėta šalia parodyti, kas tai yra. Afganistano balučiai darė šitą kilimą. Nu, persam priklausė, ne perso realui, bet Afganistanas, koks augalas. Ne, aguana.
Žiūrėkite, čia yra aguonų burbuolės tos, matot? Ant pasaulio medžio. Taip, ant pasaulio medžio uždėtas aguonų burbuolės. O čia yra daiktas, kuris vadinasi Vafore Tarijak. Tai yra opimo pypkė. Jinai čia yra pavaizduota, ar ne, kaip opimo pypkė, o aš čia padėjau šalia pasižiūrėti, kaip tai atrodo. Čia yra opimo pypkė, yra adata, yra tokia skilutė maža, čia uždirinas opimas, praduriamas ir uždedama anglis ant opimo ir vūkomas opimas. Tai va, tai vėlgi atsiduria kilimuose, ar ne. Dar tokių akivaizdžių dalykų, tai yra apsaugos. Kairėje pusėje jūs matote, na, kaip augalinis atrodo motyvas suformuotas, bet tai yra penkių pirštų rankelės. Na, tai yra Fatimos rankos, apsauginės. Dešinėje pusėje irgi nuo blogos akies, kurią jie vadina sūre, čia šmešūr, tai, žodžiu, nesuri, rūkšti, atsiprašau, tai yra, žodžiu, į kilimą įrištas ryškus labai siūlas, kuris turėtų suviliuoti tą blogą akį, jinai turėtų užsižiūrėti tą ryškų siūlą ir pamiršti, kad turi pakenkti. Tai čia nelabai taip aiškiai matos, iš tikrųjų gyvam kilime ypatingai šviečia. Va, tai yra viena akis ir čia yra tokia linija aštri. Irgi čia yra senas balučių kilimas. Ir čia jau aš nusprendžiau, kad aš perėsiu prie simbolių. Nežinau, ar dėl to, kad tiesiog man šitas reikšmės sudėtingos, bet žodžiu, čia yra tas pats kilimas kairėjo pusėje, kurį jūs matėt prieš tai, kur sakiau, pasaulio medžio šakų yra kupranugarių vilkstinės. Ir vėlgi, aš turguje ten visus senolius pakračiau, klausinėdama, kas čia yra, ir kiekvienas iš jų sėkmingai kitaip šneka. Tai konsultavusiu su literatūra ir tarsi išsigrininau, kad galbūt tai. Dabar, žiūrėkit, yra vienas iš, va čia toksai simbolis, tai yra vėlgi apsauginis, tai yra asfandas. Tai yra augalas, kuris deginamas ir tokia, na, smilkoma yra, palydinti kelionę, vestuvės, kai vyksta. Ir dabar čia jis atrodo taip specifiškai, ar ne, kaip kabantis, dėl to, kad iš jų yra rišami apsauginiai amuletai ir aš tokį vieną turiu atsakyti. Tokie čia yra asfandas. Čia yra sėklos, kurios yra surišamos ir va ten irgi taip ir atrodo, ar ne? Surišta ir kaba tokie, bet jie dažnai būna iš ilginės linijos rišami. Tik ir žiniai kažko. Jo, galit paluostyti labai specifinį kvapą turi. Bet toksai, jisai keistas. Tai jisai gali būti naudojamas pakabinti, gali būti deginamas. Tai čia yra būtent vėlgi nuo blogos akies norint apsisaugoti. Toliau S raidė. Tokia gulinti čia, ar ne, yra gyvatė. Vėlgi, labai skirtingai kalba. Vieni sako, kad tiesiog iš gamtos, ar ne, yra gyvatė, kiti, kad jis kažką reiškia. Nu, taip, žinai, ką gali reikšti gyvatė. Kiti dar sako, kad, na, galbūt ta netikra gyvatė ant kilimo atbaido tikras gyvatės. Ne, tas atbaidimas, jisai egzistuoja. Jisai, pavyzdžiui, egzistuoja per medžiagų pasirinkimą, kad kilimai, ypač balučiai, tie, kurie vat, gyvena tose vietovėse, kur yra gyvačių skorpionų, jie kilimą apaudžia ožkos plauku, nes atsit, kad tas plaukas yra aštrus ir turintis specifinį kvapą, atsit jo bijo arba nemėgsta gyvatės ir skorpionai. Ir dėl savo tekstūros, ir dėl savo kvapo. Tai vėlgi tos netikrų gyvačių arba skorpionų įrišimas į kilimą gali reikšti, kad tiesiog ta, kad turi funkciją atbaidyti tikrus. Dar vienas, vėlgi, jau pažįstamas, ar ne, ta pati opimo pypkė. Ir dabar va šitas ženklas, kuris yra labai panašus į daugelį kitų ženklų. Ir vėlgi čia labai priklauso nuo to, į kurią pusę yra nusuktas tas kabliukas. Jeigu jis eina į vidinę pusę, tai dažniausiai yra vaizduojami skorpionai ir krabai. Tai čia konkrečiai konsensus ir tai sutariam su meistrais, kad čia yra harčiangas, tai yra būtent krabas pavaizduotas, bet vėlgi, senuosiuose kilimuose jis turėjo daugiau šitą prasme, kai jis atsiranda naujesniuose kilimuose, jis yra vadinamas Zele Sultan. Zele Sultan tai yra su valdovo rūmų
tam tikra zona, kaip kambariai ar kažkas tokio, zel būtent, na, jo, zonos kažkokios rūmų. Tai vėlgi, va čia, va, pavyzdžiui, viena zona, ar ne, kita zona, nu, tai, žodžiu, čia yra naujesnė prasmė, bet ta senoji, tai yra krabas. Ir dabar aš idėjau tiesiog parodyti, kad labai panašūs simboliai gali atsirasti, ar ne, kurie reiškia tiesiog, bet jie perina dar tokias abstraktesnės prasmes, kaip stiprybės simbolį, tada yra skorpiono simbolis, kur vėlgi priklausomai nuo ašies, priklauso, į kurią pusę bus atsisukta, ar į ašies pusę, jeigu į ašies pusę vidinę, tai reiškia skorpionas krabas, čia yra skorpiono ženklas konkrečiai, o dabar matote labai panašus, bet atsisukta į išorę, ir čia yra akaz ženklas, kas yra balta žasis. Ir vėlgi, praeityje šitas ženklas buvo, na tiesiog tai yra namų gyvūnas, naudingas gyvūnas namuose ir tuo pačiu reiškintis gyvybę, testinumą, žodžiu, bet islamiška prasmė yra dar kita. Tai yra susijęs su imamu Ali, aha, dar atsiprašau, aš dar apie skorpionus. Tai, pavyzdžiui, skorpionas, vėlgi, gali būti, kad dykumos gyventojams jis yra tiesiog vienas iš gyvūnų, kurie jį mato ir atkelia į kilimą. Gali būti, kad nori, kad tas skorpionas apsaugotų nuo tikrų skorpionų, išgąsdintų ar nu, bet kažkas tokio. Tada, žodžiu, nu, kad čia jau yra kompanijos, nebėra vietos, kažkas tokio, ne? Ir dar viena prasmė yra irgi islamiška, kai arabai 7 amžiui užpuola Iraną ir, pavyzdžiui, Sūzų miestą puola, jie įleidžia į žmonių namus skorpionus ir tie skorpionai, žodžiu, nužudo gyventojus. Tai tokiu būdu atsitūžėme Sūzus ir persam ta istorija yra labai svarbi, labai gyva. Aš indai skorpionai ma kaip tokio teigiamą ženklo, o persams jis yra vienareikšmiškai arabų užkariavimai. Tai vėlgi tokia prasme. Lygiai tas pats balta žasis, jinai yra susijusi su imamo Ali likimo istorija, imamas Ali, vėlgi persai, šiuolaikiniai iraniečiai, jie yra šijitai. Ir jie turi 12 imamų, jie yra Isna Šarija, vadinami 12-ininkai šijitai, kurie turi 12 imamų liniją. Ir pirmasis imamas, kuris iš esmės turėjo valdyti po Muhammado mirties, jisai yra imamas Ali. Tai čia konkrečiai pavaizduotas. Ir jo istorija tokia, kad jį nužudo jo sekėjai šijitai, nes imamas Ali, jisai netampa pirmuoju valdytoju po Muhammedo, jis tampa ketvirtuoju. Žodžiu, jisai šijitams yra pirmasis imamas, bet sunitams jis yra ketvirtasis kalifa. Ir buvo tam tikras laikotarpis, kai jisai valdė abi bendruomenės, šijitų ir sunito, ir bendradarbiavo, kitaip tariant, su sunitais, ir dalis šijitų nesutiko, kad taip gali būti, nes jautėsi išduoti, ir jie nusprendė, jie vardami charidžitais, dabar jie nusprendė jį nužudyti. Ir yra istorija, kad jis labai anksti ryte atsikelia ir jisai susiruošia ir nori eiti iš namų, melstis į mečetę, o žasis bando jį sulaikyti ir tempia jį už drabužių, nes žasis nenorėjo, kad jis ten eitų ir būtų nužudytas. Bet imamas Ali pats žino, kad jisai bus nužudytas, nes visi imamai žinojo savo likimą ir iš esmės jisai vis tiek išėjo, buvo nužudytas, bet žasis bandė jį sustabdyti. Ir žasies simbolis dabar asocijuojamas su gyvenimo testamumu. Dar vienas simbolis cikliškumo. Galima žiūrėti ir matyti medžioklės sceną, ar ne? Tai yra labai senas simbolis, čia ir vėlgi transformavęsis balučių kilimuose, nes originaliai cikliškumo simbolis yra, kai liūtas puola gazelę. Ir tai yra tie iš Persepolio simbolikos. Liūtas reiškia pavasarį, o gazelė žiemą. Tai yra liūtas sudrasko žiemą ir ateina pavasaris. Tai čia yra Persepolio simbolis, bet jisai ateina į kilimus, važiuoju, šitas cikliškumo simbolis, jis ateina į klajoklių kilimus, kitokia šiek tiek kompozicija, rojaus sodas. Ir rojaus sode reiškia yra pastovi irgi kaita, yra viskas jame ir pavasaris, ir žiema, ir viskas irgi tas pats ciklas sukasi viskas. Jiems labai svarbus yra ciklas dėl to, kad tai reiškia migraciją.
klajojančios tautos iki šių laikų, tiesa, jau kur kas mažesnė pintim, jos iki šiol klajoja ir joms yra labai svarbus tas perėjimo laikotarpis, nes tai reiškia kelių savaičių ypatingai sudėtinga kelionė iš vienų stovyklaviečių į kitas. Tai reiškia, kad reiks ir keltis per upes ir rizikuoti gyvybę, tai jiems tas ciklas yra be galo svarbus. Būtent vienas tokių įdomiausių, stipriausių simbolių. Jūs matote, kairėje pusėje yra klajojančių tautų kilimas, vėlgi su būte. Būte, čia šitas nulinkusio viršūnėlė simbolius. Vienas ir antras papuošta. Ir čia dešinėje matote jau dirbtuvių labai seną kašano kilimą. Žodžiu, galima atskirti iš tokios nuostabios raudonos perinčios į alyvinę būdingą kašano kilimams ir irgi yra būtė puošta, būtė simbolių. Dabar kas yra tas simbolis, mes jį kartais vadiname persiško agurku. Forma yra asocijuojama dažnai su migdolo riešuto pušies, kankorėžio, žodžiu, ta forma kaip ir aiški, bet manoma, kad vis tik tai yra labai senas simbolis, nes jau 9 amžiuje jisai buvo rastas Afganistane, vienoje iš senų, 9 amžiaus mečetėje, jisai buvo išraižytas ant kapitelių kolonų ir manoma, kad jis yra dar senesnis ir siekia zoroastrizmo laikus, tai yra senoji Irano religija. Zoroastrizmo pasaulio arba gyvybės medis buvo kiparisas. Ir manoma, kad galbūt čia yra kiparisas, tik nulinkusią viršūnę. Vėlgi, vėliau ateina islamiškos reikšmės ir esu girdėjusi iš sufijų, kai jie sako, kad kiparisas yra pats tvirčiausias medis. Pats tvirčiausias, besistebiantis, šaunantis į viršų, tai yra toksai ambicingas. Bet ateina islamas ir jie apie kuklumą kalba. Tai jisai nulinksta. Ir islame pranašo šeima, tai yra Ahlul Beit, 5 asmenų šeima, tai yra pats pranašas, jo dukra Fatima, žentas Ali ir sūnus Hasanas Huseinas. Jie yra vaizduojami kaip 5 kiparisai ir, pavyzdžiui, prie sufijų mečečių galima matyti tokiai sodeliuose, susadinti būna 5 kiparisai, tai būtent Ahlul Beit pranašo šeimą vaizduojantis. Tai manom, ir žodžiu, ir, čia kalbam apie tą kuklumą, jų, kad jie buvo patys, kaip ir, ir socialiai, ir klasiškai patys stipriausi, bet visada rodydavo nuolankumą. Tai čia, žodžiu, čia jau islamiškos reikšmės, vėl tos, kurios yra pridėtinės, yra prie senųjų, prie labai senų simbolių. Bet, aišku, pagrindinė šito simbolio reikšmė yra vaisingumo. Nes jūs matot, čia yra kaip labai panašu į gimdą, kuri yra pražydusi, kuri yra vaisinga. Ir vėlgi, skirtingos tautos, neaiškiai matosi, aš galėsiu pakomentuoti, jos skirtingai vaizduoja būtę. Čia, pavyzdžiui, Shaksavanų gentis, Irano šiaurės vakarai, Ersari, tai yra turkmėnai, Širvanas, Azerbaidžiano teritorija, Karabachas, Sene, Irano centrinė žemės, Afšarai, vėlgi klajokliai Irano. Tai yra skirtingas pačio būtę vaizdavimas, bet iš esmės labai panašus tas simbolis ir pražydusi vaisinga gimta. Čia dar galiu pasakyti apie sufijus, vėlgi islamo mistikus, kad irgi pati forma būte, sako, kad labai panašiai kažkul, tai yra toksai krepšelis, kurį sufijai nešiodavosi išmaldai ir sako, kad jisai yra pagamintas tokios formos kaip būte. Taip pat sufijams yra svarbu ženklas, kai yra būte. Ir antras būte yra lenda lauka. Tai yra, vėlgi, jie tokiu būdu išreiškia savo dualų pasaulio suvokimą, kad yra vidinės, tai yra batin prasmės ir zahar, tai yra išorinės prasmės. Žodžiu, taip sufijai skirsto. Tai vėlgi, su tuo ženklu susiję dar. Ir sufijų pasaulėvoka irgi yra galima susijęti su šiuo ženklu. Ir dabar jūs matote būte, 4 būte, kurie sukasi svastiką, prieš laikrodžio rodiklę. Vėlgi sudėliotas tas judėjimo ženklas ir nebejotinai, aišku, yra svastika. Svastika mums asocijuojasi su tokiais prastais dalykais, su tokia tautinė ezoterika,
okultizmu, kaip arianizmas, bet tai yra labai senas ženklas, ten kalbama ypač Indijoje labai svarbus su ugnimi siejamas, pastove besisukančia energija. Vėlgi netgi sakoma, kad su zoroastrizmu turėjo šitas ženklas daug bendro, nes blogio ir gėrio kompozicija, nes ten irgi dualistinis mąstymas zoroastrizme. Na, tai žodžiu, vienas iš labai labai senų tokių svarbių ženklų. Čia buvo kilimo fragmentas. Jis atsiradęs kilime, šitą ženklą, senoviniam kilime. Gul. Vienas irgi iš simbolių, kuris yra heraldinis. Čia jūs matote turkmėnų kilimą kairėje pusėje ir čia yra didesnis fragmentas. Gul yra gėlė. Gėlė, kuri gali būti labai skirtingų formų ir skirtingai puošta. Tai dažniausiai tai yra oktogoninės, aštuonkampės gul. Ir labai mėgo šituos kilimus, žinot, kurio laikotarpiu, Ardeko. Ardeko laikotarpiu buvo tas oktogonas, buvo vienas iš pagrindinių simbolių Ardeko. Kolonos buvo daromos aštuonkampės ir taip toliau. Ir tuo laikotarpiu labai mėgo šituos kilimus. Aš domėjausi ir žiūrėjau mūsų tarpukario Kauno interjerų daug ir iš tikrųjų yra nemažai šito tipo kilimų. Buvo, jie atkeliaudavo, žodžiu, tie persiški kilimai iki Lietuvos. Tai va, tai čia dabar, vėlgi, čia yra įdomi ta heraldika, nes kiekviena gul yra išpuošiama priklausomai nuo heraldikos, priklausomai nuo kokiai turkmėnų genčiai, tai yra, arba, kaip sako, namai arba, nežinau, gentis turbūt priklauso konkretus kilimas. Tai čia pagal tai galima atskirti ir turkmėnų nacionalinis herbas. Ne? Ir ant vėliavos taip pat yra pavaizduotos gul, kurios atstovauja pagrindines penkias didžiasias gentis. Tai yra teke, jomut, ersary gentis, kurios turi savo heraldinius ženklus, pagal kuriuos galima atpažinti, kas tą kilimą gamino ar kas jį darė. Tai aišku, vėlgi čia dar yra ir daugiau tų dalykų būna kartais, bet aš pati esu mačiusi tik vieną tokį kilimą, kuris išreiškia irgi tokį islamišką pasaulėvoką, ta prasme, kad būna buvo ne įrištas viena gul neįrišta kampe. Norint pasakyti tai, kad čia labai tokia sudėtinga istorija. Nuo ataro laiko eina, tai yra nuo 13 amžiaus, bet dar iš tikrųjų senesnė kur kas, apie tai, kaip yra siekiama Dievo. Kad Dievas turi vardus, jų yra šimtas, šimtasis paslėptas nuo žmonijos, žmonės žino 99, jie tai yra vardai savybės, ir jeigu žmonės įgytų tas savybės, jie artėtų prie Dievo. Na, čia yra vienas iš pasiūlymų, kaip galima artėti prie Dievo, ir kiekviena religija pasiūlo savus. Tai čia vienas iš būdų, kaip galima artėti prie Dievo, tai yra žinant jo vardus, įsisavinti tam tikras savybės ir kilti tarsi virš jo, link jo. Ir čia yra toksai kaip kuklumo vėlgi simbolis, kad na, taip, priminimas kuklumo dėl to, kad sako taip, tu gali artėti prie Dievo, bet Dievu nebūsi. Visada tas vienas vardas bus nuo tavęs paslėptas. Ir tas kilimas irgi gali būti kaip priminimas, kad žmogus turi būti kuklus. Tai va, netgi jau jo struktūras, tas išdėliojimas, ar negali reikšti, turėti kažkokią tokią gilią prasmę. Čia aš tiesiog įdėjau lenteles, kurios dažniausiai ten būna pasakoja apie kilimus, žodžiu, kokie čia tie simboliai, čia be galo sunku visada susigaudyti. Tai vienas iš variantų, žiūrėkit, pavyzdžiui, čia yra simbolis ar ne, ir čia yra simbolis be galo panašus. Čia sakoma, kad yra deimantas, kuris iš esmės išreiškia moterį, na, o jeigu yra du arba keli suklijuoti, reiškia vyro ir moterų sąjungą, ir aš netgi galiu parodyti kilimą. Matot, ypatingai kažkajų, čia nėra ne kažkajų kilimas, čia yra konkrečiai Abade kilimas, tai yra kažkajų gentis, migracijos metu keliaudavo pro Abade kaimelį, miestelį, ir Abade žmonės nusižiūrėjo tos kažkajų raštus, kurie vieni seniausių, tarp kitko Freudas, ir tas Freudas labai mėgo kažkajų raštus ir turėjo kažkajų kilimus, nes manė, kad čia reiškia archetipinio vaizduotę žmonių, kur yra net ne persiško, kažkaip bendražmogiška, ir bet čia, žodžiu, tie iš Abade, jie nusižiūrėjo kažką į kilimą ir padarė jį tiesiog daug dailesnį, tokį priparšyvotą įvairiausių simbolių. Tai čia ir yra ne tas deimanto simbolis, kuris vaizduoja sąjungą tarp žmonių. Ir tada atkeliavim ir va toks pats simbolis ir va tiesiog liputis.
paprasčiausia žolė tokia. Aš nežinau tiksliausio pavadinimą, bet žinot, ar ne, tam, kur metai ir prilimpa. Tai tiesiog, bet labai sudėtinga kartais atskirti, labai priklauso nuo kilimo konteksto, kas yra iš tikrųjų pavaizduota, ar tai yra tiesiog buvo ta žmogus, kuris ir kilimą rišo, ar jisai sekė kažkokią tradiciją, kurią ten iš tėvų perėmė, ar jisai tiesiog, taip šiandien, su ta tokia idėja, ar ne, kad čia sąjungos, ar jisai tiesiog ką matė aplinkui save ir žinojo, kaip tai pavaizduoti, vėlgi tradiciškai tą ir pavaizdavo. Tai čia labai sudėtinga, kad tai susigaudė. Viskas. Ačiū išdėmesi.